nuoširdžiai sveikina Jūs su valstybės diena ir dovanoja ypatingą dovaną. Simboliška, kad Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną Justino Marcinkevičiaus istorinė drama Mindaugas atgyja būtent čia, toje istorinėje erdvėje, kuri mena Lietuvos valstybingumo ištakas, raidą, atmintį ir gyvastį. Esame dėkingi tiems, kurie padėjo šią šventę kurti. Tai Lietuvos Respublikos kultūros ministerija, draudimo kompanija BTA, Lietuvos nacionalinis radijas ir televizija, Lietuvos ryto žiniasklaidos grupė, Baltijos baleto teatras, Birštono mineraliniai vandenys, JC Deco Lietuva. Linkėdama gilių įspūdžių, kviečiu pasinerti į istoriją, kuri gyva. Ją mums šiandien byloja jauni kūrėjai iš širdies į širdį. Su valstybės švente. Žinai, kad aš rašau. Net ir tada, kai nerašau. Vadinasi, tu ir miegodamas rašai. O kaipgi? Istorija sapnuoju visą laiką. Karai, gaisrai, laiškai,
Pasiuntiniai klasta apgaulė, melas išdavystė, aš negaliu miegot, baisi atsakomybė, kai visą šitą aprašyti reikia. Atsikvošėk, žmogau, ką tu rašai, ar metraštį, ar sapnininką. Tai kad aš ir pats dabar jau nežinau, kur čia tikrovė, kur tik mano sapnas. O kas kita tikrovė? Trumpas sapnas, kurį kiekvienas vis kitaip sapnuojam, kol atsibundam ir užmirštam viską. Akimirksnis, kur štai dabar praėjo, jau nepriklauso mums. O tas, kur štai dar tik ateis, mums taipgi nepriklauso, tik dabarties akimirksnis. Štai tas kalėjimas, kur esam uždaryti, pro vieną jo plyšelį, mus pasiekė mažytis spindulėlis ateities, pro kitą jo plyšelį, prasiskarbė dulkelio praeities. Bet mes nežinom, kur linkui juda dabartis. Vadinas, mes net nežinom, kur praeitis, kur ateitis. Matau, jog tu tikrai sapnuoji. O brolau, prakeiktas amatas tikrovę liūdit. O kas čia tokio? Sėdi ir rašai? Įvyko tai ir tai tenai, tada. Tas mirė, o tas gimė, šitas vedė. Tas mūšį pralaimėjo, šitas ne, tas pasiuntinius atsiuntė šis laišką. Ir taip toliau, ir taip toliau. Geriausia, kada iš viso nieko neįvyksta. Tada net ir rašyt nereikia. Faktai! Tau rūpi faktai! O žmogus, o žmonės... Kas dedasi juose? Kodėl jie džiaugiasi? Kodėl jie liūdi? Kodėl juose taip viskas susipinė į neišnarpliojimo kamulį? O faktai, lyg akmenėliai nemano pakrantį nuglūdinti istorijos bangų, vaikams tetinka mėtyti į upę. Mums reikia visumą apriepti. Žmogų, jo priežastį ir tikslą jo išaiškinti. Žmogus be faktų. Ne žmogus. Teisybė. Bet faktas be žmogaus taip pat ne faktas. Gerai, tu duok faktus. Aš duosiu žmogų. Kokius faktus? Kaip tai kokius? Visus. Juokingas tu žmogus. Ar užmiršai, kieno tu duoną valgai? Kam tarnauji? Istorijai tarnauju mokslui, tiesai ir būsimoms kartoms. Tegu sužino jie tiesą apie mus. Tu dar per jaunas. Tau sunku suprasti, kad aš tikiu tik šios dienos tiesa. Tiesa, kad mūdų esam. Ir kad mūdvėjom. Pradėti laiką? Taip, verčiau pradėkime. Tu duok faktus. Aš pabandysiu žmogų. 1219 metais buvo pasirašyta taikos sutartis su Voluinės kunigaikščiais Danila ir Vasilka. Sutartį pasirašė šie lietuvių kunigaikščiai Žyvinbudas, Daumantas, Dausprungas, jo brolis Mindaugas, žemaičių kunigaikščiai Vykintas ir Erdevilas, Suduvos kunigaikščiai Kintibūtas, Vambūtas, Būtautas, Vižeikis, Nalšios kunigaikštis, Vismantas, jo broliai Edevilas ir Sprudeika, Deltuvos kunigaikščiai Judikis, Pukeikis ir Ligeikis. Grįžtant namo, Nalšios kunigaikštis Vismantas pakvietė paviešėti jo pilyje Mindaugą ir dar keletą kunigaikščių. Ką Mindaugas tada galvojo? Ar jis žinojo, ko nori ir siekė? Ar jo galvoje jau buvo subrendęs tas didelis vienam žmogui nepakeliamas planas? O gal į Vismanto pilį jį traukė slaptas ir nenugalimas noras dar sykį pamatyti jauną Vismanto žmoną, Mortą? Buvo pavasaris. Dienos balne. Vyrai, kaip sau nori, to aš tikrai kur nors į kampą krisiu. Na ką jūs, dėdė, jūsgi po dvi savaitės praleisdavot balne. Mano tėvas pasakojo, jog jūs gimėte balne ir mirsite balne. Taip, gėdinga būtų vyrui lovui. Garbė narsiam žemaičių kunigaikščiui.
Ir mano svainiui. O tu, brolau, iš Vykinto mažai te pasimokė. Tik didžiausio reikalo prispaustas lipi į balną. Aš jau sakiau, kad aš nebegaliu pakelti kraujo kvapo. Mano rankos mėliau prie arklo limpa mintis daugiau anavo pasaulio linksta, kurs teisingiau nei šitas surėdytas. Štai, pasirašym tai, ką garbė dievams, gal bent metus kitus klestės ramybė. Jeigu nesutartis tu iš savo kiemo, niekad būtum neišjojęs. Juk sutartį iš pradžių rašo kalaviju, o po to tik plunksna. O kasgi būtų, jeigu mes taip visi galvotume kaip tu? Nebūtų nei tavęs, nei tos ramybės. Žinia, te būtų tik anas pasaulis, apie kurį čia pats taip gražiai kalbėjai. Ir Mindaugai, pasverk žodžius, nes dabar atrodo, kad įžeidinėjai vyresnį brolį. Jis kalba tiesą, aš juk ne karys. Šeimoj vyresnis tas, kuris narsesnis. Oi, va, kur tu suki. Mindaugas pirmumo teisės reikalauja. Dausprungai, jeigu tu taip lengva ranka žadi savo teisės atiduoti, ką? Aš turėsiu apginti tave ir savo seserį, kurią išleidau dėjai už kažkokio žemdirbio, o ne už tikro kario. Žemaičių kunigaikščiai lygi šioliai dar neturėjo teisių į Lietuvos žemės. Greičiau, kad atvirkščiai. Vyrai, nurimkit. Jūs pavargę mano namuose, ragaukit mano midų. Broliai, aš kai vedžiau, pas mane bitinuose medaus padvigubėjo. O kaip žmona nepadvigubėjo? Nevykęs juokas. Dausprungai, brolau, pradėk arčiau dievų, moki jiems įtikti. Dievams lengviau įtikti negu žmonėms. Dievai aukščiausi, jūsų valio esam. Jūs matot mūsų darbus ir mintis. Jūs mus globojat ir savęs pikreipiat. Jūs vedat mūsų dieną išmintingai į taiką, nuolankumą ir ramybę. Dievus aš kiek kitaip įsivaizduoju. Kiekvienas juos įsivaizduoja tik tais tiek, kiek patys jie save suprastėm leidžia. Jis bus vyriausias, mano krivis. Ir pirmas nusilenks krikščionių dievą. Dievai aukščiausi. Šiandien padarėm dar vieną žygį jūs didžiai garbiai. Mes pasirašėm taiką, nes juk taikos labiausiai trokšta ir dievai, ir žmonės. Aš nesutinku. Aš ir dabar manau, kad mums reikėjo į volui dėti su kardu, o ne su plika ranka. Daumantai, mes negalim išsikti kovoti į keturias pusės. Vėjas ir tas išsikti į vieną pusę. Leisit man pabaigti. Gerai, gerai, tik greičiau. Dėkojame dievai, kad mūsų širdis šiandien pilnos gėrio, kaip šitos taurės gėrimo saldaus. Tad jūsų garbei mes nupilam polašą. Midaus iš taurių ir gėrio iš širdies. Aš jau baigiau, dėja trumpiau nemoku. Ilga malda kareivių pražutis. Ar kunigaištis kinti būtas čia? Man sakė, kad jis čia. Taip, jis čia. O kunigaišti, baisi žinia, prieš tris dienas sudegino jūsų aukštą pilį. Visų žirgus ir gyvulius įsivežė, ant jų apsiaustų buvo juodi kryžiai. Ar aš jums nesakiau? Tik negalvojau, kad prasidės taip greitai. Galvojau, kad mes dar turim laiko pasiruošti. Vargas mums, jei mes jau pavėlavom. Kalbėk aiškiau. Aiškiau? Daumantai, tikriausiai girdėjai, kad pernai popiežius Honorius trečiasis išleido bulę, kurioje paskelbė kryžiaus karą mums ir prūsams. Prūsai jau merdi, greitai mūsų eilė. Reikia visus pavyti juos ir kaip šunys išmušti. Ne nuo to pradėti reikėtų. Mums pirmiausia reikia susitvarkyti namie. Mums reikia jungtis, mums reikia vienytis. Štai kur baisi jėga. Ginti būtai. Užjaučiu tave baisioj nelaimiai, nes ištikti kiekvieną gali. Žinau, esi narsus ir doras, tad dovanoju tau kolainius pilį. Su žemėm, žmonėm ir gyvuliais. O, palaukit, gal galėtų Mindaugas čia mum visiems paaiškint, kas jam leido dalyti Žemaitijos pilis? Žemaičių kunigaikštis tikriausiai užmiršęs bus, kad kolainių pilis tai mūs domenas, jie mums paliko tėvas. Kam? Tau ar Dausprungui? Kuris iš jūsų vyresnis? Kada bendra nelaimė, kvaila būtų metus skaičiuoti. Dausprungai, o tu tylėsi?
Taip, žinoma, nelaimė. Privalom viens kitam padėti. Boba! Rupužė turtingas, bet į ko švaistysis? Mindaugai. Imk šitą kalaviją ir laikyk jį iškėlęs. Nes tik tu vienas gali jį vieną ranką laikyti. Mes savo dešinės irgi pridėsim, bet pirmas būsi tu. Kur tu pakreipsi, ten kalavijas kirs. Tuo mes tavo pirmumą ir valdžią pripažįstam. Matyt, nelemta man palsėt šioj pilin. Daumantai, o tu kur eini? Dausprungai, brolau. Pradėk, tu žinai, ką sakyt tokiais atvejais kaip šis. Aš jau sakiau, kad kalavijų aš nemėgstu. Nesu kalavijais, kalbėkis, kalbėkis su dievais, kad dėdų neišėjo. Dievai aukščiausi, palaiminkit šį narsų vyrą, kurį ir jūs, ir mes savo išsirinkom. O mes pasižadam klausyti jo, kiekvieną jo teisingą žingsnį paremti žodžiais ir darbais. Ir kalaviju. Pasižadam, pasižadam, pasižadam. Pasižadam, pasižadam. Pasižadu ir aš. Pakelčiai sunkų kalaviją, kai to reikalaus tėvinės laimė, žmonių gerovė ir dievų garbė. Jau baigėt? Kaip gerai, kad aš viską girdėjau. Bus ką papasakoti žemaitijas sugrįžus. Visi iš juoko plyš išgirdė, kad išrinktas karalius. Mane šiandien nebuvo ir nėra. Aš nežinau, gal ir gerai, gal ir turi tai būti, bet man čia kažkaip viskas be galo panašu į sąmokslą.
tai sakyk, kodėl? Kodėl tėvynė reikalingos mūsų kančios, mūsų sielvartas, ilgesys ir melas? Juk mes meluojam, Morta. Taip, meluojam. Tačiau matyti, dievai to reikalauja. Sakai, dievai, nėra daugiau dievų. Yra tik tai tėvynė. Vienas dievas, žiaurus, negailestingas ir teisus. Aš išmokysiu pažinti šitą dievą, keikti jį, garbinti jį ir jam aukotis. Baisu man, Mindaugai, kad taip kalbi. Ir man baisu, bet aš žinau, jog tai tik tai pradžia, menka pradžia. Sunki daštam dar mūsų laukia, bet aš sukursiu Lietuvą. Iš molio, vandens, ugnies. Tik ar suteiksi mums laimės, Morta? Mindaugai. Aš Vismantą paskirsiu patarėjų. Mindaugai. Taip, vyriausių patarėjų. Tave ir jį perkelsiu į savo pilį. Ir tu bus arčiau, ir man bus lengviau. Bet argi taip lengviau bus? Tikra kančia. Tylėk ir nesipriešink, o dabar eik ir dosniai pilstyk midų. Faktai papasakoti apie žmogų. Nieko. Kokia tauri ir kenčianti širdis. Valdovai turi širdį, juokas. Ar kito skausmą jie suprasti gali? Galvoja tik apie save, tačiau apsimeta, kad apie mus galvoja. Valdovai, mano mielas, tai karūnos, tai rietenos ir sąmokslai, tai sostai, tik pridengti idėjomis ir žodžiais. Kad sau ir mums atrodytų gražiau. Valdovai, mano mielas, tai vergai. Jų galima tik taip pasigailėti, bet pavydėti jiems. Man rodos, ko. Nepavydėti. Suprasti stengiuosi. A būta, ko čia taip jau nesuprasti? Kiekvienas mūsų gimstame valdovų. Garbė dievams, kad jais nepasidaro. Sveikas gyvas, Vismantai. Tai kaip kelionė? Kokių žinių iš Žemaitijos man parnešiai, ką Vykintas atsakė? Vismantai. Jis, Mindaugai... Ne, ne, nesutiko išleisti vyriausią savo dukrą už tavęs. Ir dar
kunigaikščių žemaičių. Žemaičių kunigaikštis pridūrė, kad jis negali išleisti savo dukros dėl to, kad jinai pamilusi kitą. Laimėjęs Saulės mūšį Vykintas visai nesukalbamas pasidarė. Garbėtruška, senas, o man atrodo, kad valdžiai reikia jaunesnių galvų. Ir mūdų senstam vis man tai ir mūdų. Bet šitą dar spėjome nuveikti, nes negalvojom apie save. Kas ten laukia? Kunigaikštis Daumantas. Ašarų nebus. Bet gali būti kraujo. Pasisaugok. Sveikas gyvas, Daumantai. Džiaugios tave matydamas. Girdėjau, esi sudaręs ir apmokęs nemažą raitininkų būrį. Na, koks ten būrys? Bus gal pusantro šimto, ten kiti ir joti žmogiškai nemoka. O kam tau tokia kariuomenė? Na, aš manau, kad šiais laikais kiekvienas vyras turėtų mokėti žirgą pabalnoti. Gerai, gerai, kad mokai vyrus karo meno. Tik sakyk, su kuo kariaut rengies? Sakyk, ką pakvietei, kunigaikšti. Tikriausiai girdėjai, Daumantai, kad šią žiemą mūsų pulkai užėmė gražų ir turtingą miestą Slonimą. O kur buvo tavo raitininkai? Dar nebuvo pasiruošę. Dar nebuvo pasiruošę. Kaip jau minėjau, miestas Slonimas gražus, turtingas. Tik štai bėda. Neturi kunigaikščių jis. Tai kada paimsi valdžią? Aš? Valdžią? Ką tai reiškia, ištrėmimą? Paaukštinimą, o ne ištrėmimą. Tai ištrėmė, bijai mūsų. Būkim atviri, už sąmokslą, kurį man rengit. O kart galėčiau. O dabar suteikiu jums galimybę išpirkti savo kaltę nuolankumu, paklusnumu. Aš niekur neisiu, nes čia yra mano žemė. Daumantai, žemė visur tokia pati. Visur tokia pati. Aš priešinsiuos. Sargyba! Palydėkit kunigaikštį į Slonimą. O tavo šeimyną kol kas pas mane kaip įkaitas palieka. Vėliau atsiūsiu. Kodėlė! Dabar žiema! O už raitininkus labai dėkoju. Jie man labai pravers. Vismantai, kas dar ten laukia? Dausprungas. Tai kviesk, jis laukti nemėgsta ir visgi brolis. Garbė dievams, brolau, garbė dievams. Garbė dievams, kad vėl tave aš sveiką, gyvą pamačiau. Na kaip derlius šiemet, ar bitinai tavo neišalo? Brolau, ne apie derlius su tavim pašnekėt norėjau. Įsivaizduok, aš irgi ne. Sakyk, ką reiškia visos šitos baisios kalbos, kurios apie tave po kraštą plinta? Pakorė, nugalabijo, išvijo. Deja, teisybė, broli. Tai kaip tave šventa žemelė laiko? Aš ir pats stebiuosi ir džiaugiuos. Atsimenu tave. Buvai švelnus ir doras, linkai daugiau prie motinos, visi tave mylėjo. Ir niekas negalvojo, kad tavi jau mainu bus žvėris. Pasklido kalbos, jog ir savo žmonai padėjai nukeliauti į kapus. Dėl mūsų mėlės Dausprungai nutilk. Mane nutildys, o kai priversi savo sąžinę tylėt. Čia mano pasirinkimas. Mano skančia ir mano skausmas. O jūs nelyskit, sudėksit. Oi, vargšas broli. Ne vargšas broli. Jei vargšas būčiau, niekas nebijotų. Tačiau mylėtų, Mindaugai. Valdžia ne meilė laikosi, o baimė. Aš Lietuvą lipdau po gabalėlį. Krauju lipdai. O ką jau sulipdo kraujas, broli? To nei ugnis, nei vanduo neperskirs.
Ir vis dėlto aš sukūriau valstybę, kuri jau šiandien gali atlaikyti smūgius kryžiuočių. Dar bent 10 metų ir mes išgelbėsim save ir Rainius, broli. Bet kokia kaina, kokia kaina? Pradėję žudynės, ar mes neduosim negero pavyzdžio ateinančioms kartoms? Ne aš pasiūliau kainą. Bet tu sukūrei naują dievą. Pavadinai jį Lietuva. Gerai. Gerai, brolau. Pasikalbėkim taip, kaip ir anksčiau, prie tėvo. Mindaugai, kam tu mane iškvietei? Dausprungai, tu vienas man likai toks, artimas toks savas. Man tai praverstų tavo patarimai. Žinai, vyriausias mano krivis mirė. Gal tu galėtum užimti jo vietą? Atneš naudos tėviniai, man, žmonėms. O kaip dievams? Tai aišku, ir dievams. Mindaugai, ar turim tai? Ko rimčiausiai? Tai kas čia? Įsakymas ar prašymas? Kol kas tik prašymas, brolau. Gerai. Gerai, aš sutinku. Atleisk, brolau. Mindaugai, kas nutiko? Tave aš pasikvietęs pasiunčiau kariauną, kuri gabena tavo artimuosius. Neturi, brolau, tu nei namų, nei pilies, nei tėvonijos. Bet, Mindaugai, kodėl? Aš juk ir pats geruoju sutikau. Palauk, aš pasiūsiu žmonės, kad atgal gražintų. Ne. Dabar tu neskubėk. Dabar vis tiek jau nieko nepakeisi. Į širdį nebesugražinsi to, kas iš jos iškrito. Tu, valdovas, tu ir savo neteisybėje turi išlikti teisus, aukštas, baisus. Tik tais kodėl? Kodėl tu taip su savo broliu? Aš galvau, kad ir tu su jais. Juk per dažnai tave lankydavo. Ir Vykintas, ir Daumantas. Prašydavau tavęs, karių, tu siūsdavai man grūdus. Aš nutariau tave jėga iš sąmokslo ištraukti, kol nevėlu. Apsirikau? O gal tu iš tikrųjų... Žinai, kad nemeluoju. Bet tik dabar aš pamačiau tą nepasitikėjimą, kurio pripildė ir Lietuva, ir mūsų širdis. Juk jeigu broliu netiki, jei broliu, tai kaip gali tikėti kitais? Aš negaliu! Visur tik sąmokslai klasta. Ne tai dabar svarbu! A nepasitikėjimo, kuri valstybė savo, pamatas ne tas! Tai kaip dabar galiu tavim tikėt, ką? Paklusti? Galiu, tačiau tikėti ne. Atleisk. O kasgi man belieka, brolau? Kas man belieka, jeigu neatleist? Tu galingas? Tau viskas bus atleista. O kas mes? Kas mes? Ir kam? Kur einam? Kas veda? Baisus, brolau, tas tavo naujas dievas, kuriam, kaip pats sakai, tarnauji. Ir mus jėga verti tarnauti. Ne, aš jį išgalvoju. Jis yra. Jis mumise. Tik jūs, akli, nemato, koksai pavojus virš jum jo galvos pakilo. Bet aš jūs priversiu. Prievarta, brolau, tai neįrodymas, kad tu teisus. Tu nemanyk. Mes ir pavojų matom. Todėl iškėliam tave. Kaip kumštį. Bet dabar matau, kad ant savų galvų. Aš negaliu valdyti, kai kiekvienas kas sau valdovas. Kaip aš sujungsiu Lietuvą, kai kiekvieno širdyje kitokia? Kaip aš sujungsiu Lietuvą, kai kiekvieno širdyje kitokia? Kaip aš sujungsiu Lietuvą, kai kiekvieno širdyje kitokia? Kaip?
Kaip aš sujungsiu Lietuvą, kai kiekvieno širdyje kitokia. Visvantai. Patylėkim. Matai tą gyrę, Vismantai, už upės. Matau. Didelė, plati gyrė, o už Nemuno jinai net lyg prūsų siekia. O kas sudaro gyrę? Gyrę? Valdovė. Medžiai. Įvairiausi medžiai sudaro gyrę. Gerai sakai, įvairūs medžiai. O kas jungia, kas vienyje medžius į gražią, didelę ir plačią gyrę? Nežinau. Valdovo, žemė. Žemė jungia į vieną gyrę. Sakyk, kodėl? Kodėl žemė nejungia ir nevienyje žmonių? Juk kas žmogus, tai medis. Aš nežinau. Tu turi žinot. Privalai žinot. Na, galbūt. Galbūt todėl, kad medžiui žemės reikia tik tai tiek, kiek jam iš tikro reikia. O žmogui Žmogui žemės niekada negana. Bet ar galėtų, ar turėtų žemė vienyti žmonės? Aš manau, kad tikrai turėtų. Nes... Palauk, patylėk, aš tau pasakysiu. Taip, turėtų, bet jai mėliau valdyti žmonių aistras ir pulti glėbį tam, kuris godesnis. Oh, pasileidėlė, boba! Kešė! Valdovė, kaip tu gali šitaip kalbėti apie žemę? Juk, juk jinai yra šventa mūsų žemyną, žemynėlė. Tai jau šventa, kad nieko švento nėra. Dieva ir tie, nes jungia, skiria žmonės. Vienintelis tik aš noriu visus sujungti, suvienyti. Jaučiu, reikės ir vieno dievo. Tikiuos, kad juo bus Lietuva. Kaip šiemet žmonės, Vismantai, pavalgė? Kaip mėsos ir duonos turi? Na, kaip kurie, nes žiema buvo ilga, šalta. Liepk, Vismantai, atidaryti rytoj didžiosius mūsų sandėlius. Atpil kiekvienam po puskartę rugių. Gerai. Kurių gausesnės šeimos dar ir nuo savęs pridėk. Ir pasakyk, kad Lietuva jiems duona duoda. Ir kad kunigaikštis norėtų dar pridėti, bet jam neleidžia. Visokie smulkūs kunigai bei rykiai. Gerai, valdovė, bus padaryta. Kaip gimdybė, Vismantai, kaip sūnus? Valdovė. Aš esu labai laimingas. Juk tu žinai, kad Morta už manęs ištekėjo tik tai tėvo verčiama. Žinau, žinau. Bet kai mes persikėlėm į tavo pylį, jinai išsiklinksmės nepasidarė. Aš labai apsidžiaugiau, matau, kad jinai ima priprasti. Bet vis vaikų nebuvo. Aš jau pradėjau galvoti, gal čia aš kaltas. Vis dėlto kuprotas nuo pat gimimo, bet staiga. Staiga. Sūnus. Po tiekos metų, Bindaugai, man gimė sūnus. Aš labai laimingas. Vardą jau davėt? Rūklys. Morta taip norėjo. Vismantai, tu tiek gerą man esi padaręs. Ar leistų man rūkliui padovanot sudervės pilį?
Ten graži vieta ir pakol kas ramiai. Nedėkok, nereikia. Kaip Morta? Ar galėčiau aš ją aplankyti? Be abejo. Jinai kaip tik teiravosi, ar jūs išvykęs ar ką. Aš sakiau, kad vos tik jūs grįšite. Gerai, gerai, Vismantai, aš užeisiu. Labanakt, Vismantai. Labos nakties. Vis rašai, ketini ir į istoriją įtraukt mano šventą atminimą? Aš pildau jūsų valią, kunigaikštė. O ką parašyt, sakysim, šiandien? Aš parašiau, kad jums labai sunku. Kad Daumantą ištrėmėt, kad brolį apgavot negražiai, kad savo dukrą jėga už vyro varote, kad jūs valstybę savo grindžiate apgaulę ir nepasitikėjimu. Kana! Ir tu taip rašai? Aš parašiau teisybę. Teisybę? Tu nežinai teisybės, o rašai. Tai argi tai teisybė? Argi tai teisybė? Sudegink tai, ką parašiai. Sargyba! Pasodinkit šitą vyrą savaitėj ant duonos ir vandens. Jam reikia pagalvot apie teisybę. Tau, kunigaikšti, reikalingi žmonės, kurie galvoja vieną, rašo kitą? Žinau, kokie man žmonės reikalingi. Klastingi žmonės tau reikalingi, kunigaikšti, kurie galvoja vieną, rašo kitą. Aš jam sakiau svarbiausią faktą. Sakė Vismantas, kad šiandien tu sudervės pilį jam padovanoji. Laimingas bus? Ne pilys laimė neša, oi ne pilys. Laimingas bus, jei Lietuvą matys. Vieninga, stipria ir galinga. Mindaugai, nustok. Aš saugau ją,
kuriu ją kaip paminklą ant savo svajonių ir meilės kapo. Prašau, maldauju, Mindaugai, nustok. Aš negaliu žiūrėti tavo kančią. O ir pati, kiek sykių aš pati vokčiom stebėdavau tave pro langą, kaip tu eini per kiemą, kaip tarnai tau žirgą atveda, o tu įglostai. Mindaugai, juk tu net savo žirgą dažniau esi paglostis nei mane. Štai tu į balną sėdi, štai sargyba tau atveria vartus, nuleidžia tiltą. Aš puolu pro duris, užmiršus viską, norėdama į tavo balno kilpą įsikabinti ir nebepaleisti, kad žirgas neštų taip ir visą žemę, kad vilktų, tryptų, spardytų, daužytų, bet kad tik būčiau taip šalia tavęs. Susigriebiu, juk negaliu. Girdžiu, kaip tiltas dusliai subilda po žirgų kanopom, o aš guliu ant slenksčių. Ir žinau, kad tai likimas mano širdį trypia. Paskui ilgai, ilgai, ilgai kaip išmaldos, aš laukiu glamonių tavo. Ne, bent vieno žvilgsnio, bent vieno, nors ir blogo tavo žodžio. Mindaugai. Mindaugai. Tu vyras, didelis, galingas, tu valdovas, tu privalai, turi ką nors daryti. Daugiau taip nebegalima. Užmušk jį. Dėl mūsų meilės, Morta, ką dabar kalbėjai? O tau gerai, tu ateini kaip svečias į mano patalą ir išeini. Tu net ir mano guolėje valdovas, o aš dustu nuo vis man to glamonių, bejėgiškų, šaltų, nuo tos jo meilės, kurio užkorė man kaip savo kuprą. Nuimk ją nuo manęs. Maldauju, Mindaugai, dėl mūsų sūnaus, dėl mūsų, nuimk ją nuo manęs. Gerai, gerai. Tu su sūnumi išvyksi į tą pilį, kurią jam dovanojau, ir ilgai, ilgai į mano pilį nesugrįši. Tai tu mus tenai lankysi, taip? Retkarčiais. Medžiodamas užsuksiu pažvelgti sūnų į tave. Galbūt kaip nors užmiršiu. Ką? Tai tu užmiršti nori? Ne ir ne. Aš niekur neįsiu. Aš susikabinsiu dantymu šitą slengstį į tave. Gerai. Aš pagalvosiu, Morta. Labanakt. Aš tavęs labai ilgėsiuos. Vismantai, jau vėlu, tu kaip jaunas tėvas turėtum arčiau namų laikytis. Mindaugai. Taip, Vismantai. Aš atėjau čia, nes norėjau paklausti. Klausk. Nesiverčia liežuvis. Valdove, mano vaikystės draugė, broli mano, tėve, aš visais dievais viškeiku, tu man pasakyk, ar tai tiesa? Nesuprantu tavęs, kalbėk kaip vyras. Aš galiu prisiekti, kad aš nesiekiu, nešnipinėjau, aš ėjau pro Mortos kambarį, pro šalį. O jau aš geriau būčiau kur kieme koja nusilaužęs. Ėjau ir išgirdau. Man Morta pasakė, kad Ruklys ne mano vaikas. Todėl aš ir atėjau pas tave, valdovė, nes aš žinau, kad tu man pasakysi tiesą. Valdovė, ko tu tyli? Prašau, pasakyk, kad man pasivaideno, kad pasigirdo, kad man pasivaideno, valdovė, pasakyk. Deja, tiesa. Tai tada tiesa, kad tu. Tiesa. Aš einu ir tą vaiką
pasmeigsiu ant turklų ir nešiu kaip įrodymą iškėlęs, kad jau nieko neliko. Nei meilės, nei pasitikėjimo, nieko. Atsiprašau, Vismantai. A, taip. Aš juk pamiršau, kad negaliu kovoti prieš valdovą arba prieš jo sūnų. Esu prisiekęs jiems ištikimybę. Dabar jau nieko kito nelieka, kaip eiti. Kaip viskas valdovams paprasta.
daug visako įvyko nuo to laiko, kai paslaptingom aplinkybėm žuvo pirmasis kunigaikščio patarėjas Kuprelis Vismantas. Ir kunigaikščiui pagailo jo našlės ir jo našlaičio, jis vedė Mordą. Nors Velionio broliai ir Sprudyka ir Redevilas baisiai tam priešinasi. Ir Mindaugas tada juos pakvietė į didelę medžioklę. Medžioklė buvo nelabai sėkminga, nes Vismanto abudu broliai žuvo. Stebėjusi visi, tokie galiūnai, ne vieną mūšį su garbe praėję, staiga medžiokliai žuvo. Betgi visko, kaip sakoma, pasaulyje pasitaiko. Mortą, kunigaikštienė pasidarius, pagimdė Mindaugui dar vieną sūnų. Sprudeikos, taipgi Devilo žemę, jų atminimą gerbdamas valdovas prie Lietuvos prijungė. Atsitiko ir su žemaičiais daug nesutarimų. Jų kunigaikštis Vykintas, pakvietęs kryžiuočių brolius, šitaip jiems kalbėjo. Eime kartu prieš Mindaugą jo krikštytą. Kryžiuočiams tai patiko. Jie sudarė su Vykintu susitarimą, puolė ir Mindaugą apsupo. Tada pats Mindaugas pamatė, o, bus daug kraujo. Pas popiežių tad pasiuntinius siuntė, pas Inokentijų IV liepė jam pasakyti šitaip. Sutinku priimti krikštą ir jūs Dievą garbint. Ir krikštėjusi Mindaugas paskui, jisai karalium buvo karūnuotas. Per Andrius Štirlendą, kurs iš Rygos jam atgabeno Lietuvos karūną. O visa tai įvyko Dievui leidus 1253 metais. Kas apsakys tą skausmą, per kurį keliauja Lietuva? Lik prakeikimas, koks ją užgulė karai, nesutarimai, vaidai visokie, rietenos ir kliaudos. Atrodo, lik šitą mažą kraštą dievai... Dabar jau reik sakyti dievas. Dievai! Visas nelaimės būtų siuntę. Ir kalė Lietuva save kaip kalavija, kankindamas įkūrė vieną ranką, kuri kaip kalavija iškelt galėtų. Gražiai kalbi. Tačiau naudos mažai. Esu jau sakęs tau svarbiausia faktai. Taip atsirado Mindaugas karalius. Ir Mindaugas žmogus. Oho, net du? Aštrus lik šauksmas koks, kurį išgirdęs nesupranti, ar pergaliais reiškia, ar pats pagalbos šaukis. Tačiau jau negali jam likti abejingas. Keliesi ir jauni vidur nakties, ir pats šauki, ir pats nesupranti iš sielvarto šaukytą ar iš džiaugsmų. Štai tas žmogus, kaip didelė ugnis, jis ir sušildo, jis ir sunaikina. Ar jis laimingas? Ar ugnis laiminga? Ar jis teisus? O ar ugnis teisinga? Na štai ir baigės viskas. Pagaliau pailsėsim nuo žmonių ir nuo kalbų. Pažiūrėk, brolau, gražu žaisliukas. Aš ir pats gerai dar jo nemačiau, tik jutau ant galvos nemenka svorį. Žiūrėk, daug sprungai, tai brangakmeniai. Matai, kaip jie žiba, spindi. Gal tai ašaros? Jos irgi spinduliuoja. Vis ašaros ir ašaros. Kieno? Žmonių, kurių vargais grindėjai savo kelią į karūną. Tai argi savo. Argi ant mano galvos jie uždėjo
ant Lietuvos galvos. Tai ir aš nemačiau, kaip tavo akis spindėjo, kaip virpėjo rankos, kada prisilietė prie tos karūnos, kaip tavo veidą tarytum randas iškreipė galybės ir didybės šypsena. Taip, aš esu laimingas. Kaip žmogus, kuris pagaliau pasiekė savo tikslą. Taip, esu laimingas. Kaip tėvas, kuris mato, kad jo sūnus pagaliau užaugo į galingą, stiprų vyrą. Matei, kaip jis sveikino pasiuntiniai, legatai, dovanas jam klojo ir laimės jam linkėjo. Tos kalbos linkėjimai ir dovanos, tai melas ir klasta. O tie svečiai, jiegi tyčiojas iš tavęs, iš mūsų, iš mūsų kalbos dievų ir papročių. Tu Lietuvą išleidai į pasaulį apvilkęs vargšę svetimų rubų. Tu pirkdamas karūną iš tikrųjų Lietuvą parduodi. Tu greuni tai, ką pats taip sunkiai kūrėjai. Tu įdėjai į krūtinę, jei piktą ir negerą dievą, dabar jis mus ims ėst ir graužt, nes tu jį įsileidai ir liepiai visiems įgerbt. Atsisakyk, Mindaugai, karūnos ir nukabink nuo sienos šitą dievą. O man jisai patinka. Ant jo galvos taipogi karūna. Dabar aš pradu suprast, kad karūnos vien tik kančia ir sielvartą te reiškia. Tai imkit mane ir nukryžiuokit. Štai, karūna aštriais dygliais jau pervėrė mano kaktą. Štai, laša mano kraujas. Ak, jūs nematot. Tai kodėl jūs sakot, kad mano veidą perkreipė lyg randas, galybės ir didybės šypsena? Tai buvo skausmo šypsena. Ir tu, tau sprungai, turėjai suprast. Sėdėjai mano dešiniai, turėjai pamatyti, turėjai suprast, kad aš čia buvau nekarūnuotas, o nukryžiuotas. Vieną ranką prikalė kryžiuočių ordinas, o kitą prikalėt jūs. Viskas, rankų nėr. Aš nieko negaliu. Tik tai kaip kvailys bandau dar ją, Lietuvą, gint. Atleisk, brolau, jeigu užgavau. Jaučiu, kad tau sunku ir man, taip sunku ir man. Taip pagalvojau, gal paliksiu tave vieną. Taip nekankinsim nei tu manęs, nei aš tavęs. Man reikia Lietuvą išeit, pasižiūrėt, ką žmonės masto, kalba, kaip gyvena. Gal tada aš suprasiu tą tavo taip sunkiai kūriamą naująją tėvynę. O jei nesuprasiu, tai senoji mirsiu. Kaip, Dausprungai, tu ką, išeini, palieki mane vieną? Taigi tu stiprus. Tugi viskas supranti. Eik, broli. Tik gerai žiūrėk, gerai klausykis, ką kalba ir ką masto Lietuva. Jei būsi tėvonijoj, užlipk ant tėvo pilkapio ir pasakyk, kad jaunesnysis jo sūnus labai galingas ir garbingas tapo. Tik laimės taip ir nesurado. Dabar gali tave į žemę trenkti, kojomis sutrypti, sutraiškyti, tuos blizgučius išmėtyti. Kam jie man? Ar tai tu mane iškėlė, išaukštinai, suteikė ramybę, laimę man? Esi tik paprastas metalas, kuris mėgsta krauju suteptas rankas. Tai džiaugis, tu į tokias papuoliai. Esi, matai, valdžios galybės ženklas. O ko verta valdžia, jeigu rankos švarios,
Tie brangat mani. Jie lyg gyvatės akys. Stingdo mano kraują, gniaužia kvapą, aš jau nebegaliu judėti. Tai ko dar laukia? Kirsk. Kirsk. Kirsk! Tiesiog į širdį. Bet aš tavęs jau nebepaleisiu. Ne. Tu pagal mūsų paprotį su manimi į vieną kapą gulsi. Tavęs nebus, kaip ir manęs. Bet idėja tavo liks. Valdžios idėja. Ach, kokia saldėsi, kokia karti. Ir kokiais keliais tu atkeliauji į širdį ir jie sunaikini visai. O gal ne tu? Tai žmogus tave suranda, tu tik tai vilioji, tik šauki. Lyg pelkėse klajojantį žalti vyksti. Ir pasiekime tave. Tušti. Atsisakome tėvų, šeimos, draugų ir artimųjų, ištikimybės, meilės, svajonių. Tuščia širdim pasiekėme tave. Ir kai stovi toks tuščias, apleistas, vienišas, žiūriu aš į tave, tėvynę, matau, jog esi tik niekas. Niekas? Niekas. Ir aš tik niekas, kur tave laikau. Ir jei tu tik gali valdyt ir teisti, ir jei tu nemoki mylėti ir atleisti, tada prasmek, pražūk, nesivaidenk daugiau žmonėms ir nesirodyk man. Kas atsitiko, mokyta? Ar ir tu nori pasižiūrėti šią gyvatę, kurią aš turėsiu nešioti ant galvos? Tai tu, tu padėjai man įsigyti. Žiūrėk, viena akis jos tai meilė ir kančia, kita akis tai prievarta ir smurtas. Kuri akis bus tavo, o kuri mano morta? Mindaugai, aš taip bijau. Dar niekad aš nebijojau taip kaip šiandien. O kogi tau bijot? Dabar tu karalienė. Vienuolis Zivertas. Mane išmokė naujų maldų. Tikiu ir tėvė mūsų. Ir pasakoju apie savo dievą, kuris viską mato, žino ir supranta. Jis žino neslapčiausias mūsų mintys ir baisiai baudžia nuodėmingą žmogų. Jis turi pragarą, kur amžinoj ugny liepsnoja nusidėlė. Tai siaubas. Tas jo pragaras nebus baisesnis. Mes turim savai. Aš pagalvoju, jei dievas viską mato, žino, girdi, tai jis tikriausiai žino jau, kad aš apgaudinėjau Vismantą, kad aš jį nužudžiau, kad aš geidžiau, norėjau tavęs, o troškau jo mirties. O tai dėlė... argi tu kalta, kad tu jo nemylėjai? Bet kitas dievas, ar tu tiki ar ne, kad jis yra ir viską mato? Mindaugai, ar tu tiki ar ne? Ar tu tiki ar ne, kad jis yra ir viską mato? Esu valdovas ir negaliu per daug nei jų, nei savais dievais tikėti. Bet juk turėtų būti kažkas. Turėtų kas viską mato. Jeigu nieko nėra, tai ko aš tai bijau? Kodėl bijau? Iš viso šitą Zivertą. Ne, ne, jisai nekaltas. Jis maldų išmokė. Ir sako, kad jo dievas leidžia žmogui išpirkti savo kaltę. Gal ir aš melsiuosi. Aš pasninkausiu. Aš tik apie savo kaltę tai galvosiu. Ir jis atleis. Kaip Mindaugai? Atleis? Atleis. Atleis. Taip, Mindaugai, aš melsiuosi, aš pasninkausiu, aš tik apie savo kaltę tai galvosiu. Ir jis atleis. Atleis? Taip, Mindaugai, atleis. Aš melsiuosi, aš pasninkausiu, aš tik apie savo kaltę tai galvosiu. Ir jis atleis. Thank you.
kodėl gi nerašai? O ką rašyt? Juk nieko neįvyko. Ačiū Dievui, ramybė įsiviešpatavo. Faktas, kai nieko neįvyksta, aš galiu išgerti ir užvalgyti. Ramybė? Tada žmogau, tu nieko nematai. Tu aklas, kurčias, tau verčiau pritiktų būti sandėlininkų pilį. Seikėtum savo grūdus lyg faktus. Tai būtų puiku. Tai man, tai šis, tai tas, o nubirėtų. Dabar nič nieko, tik rašyk, rašyk. Rašai ir nežinai, o kaip valdovui patiks ar ne? Taip netoli ko gero ir ant sausos šakos pasisupuoti. Yra aukštesnis teismas už valdovą. Šiame pasaulyje, tai kad nežinau. Yra istorija, jinai teisinga. Istorija teisinga. O kas ją rašo? Aš ir tu. O kas mes esam? Tik tai žmonės. Silpni, įdingi, bailūs, alkani. Ir tas, kuris stipresnis, tas diktuoja ir savo valią, ir teisybę savo. Man įkyrėjo mokyti tave. Tu sau rašyk. O aš verčiau užkasiu. Keli drama pradėjo graužt valdovą. Dabar jis nesipriešino, kentėjo. Gyvenimo ugnį jau baigė degti brangiausia jo paties dalis – žmogus. Dabar jame beliko tik valdovas, kuris blėstančios ugnies pelenuose ieškojo to, ko jau seniai nebuvo.
štai, kaip ir žadėjau, atnešiau parodyti tai, ko lygi šioliai dar nematė Lietuva. Gal ir neblogas darbas. Tugi geriau žinai. Bet galėjai pasakyti mums, mes būtume tą už molio tiklarai neblogesnė nulipdę. Molis dušta, senė. Amžino nėra, valdovė. Vadink mane kaip ir anksčiau, vardu. Tai ir nori pirštus pamyklint, ką nors nužiest. Geras rankas turėjai. Galėjai būt garsiausias puodžius Lietuvoj. Dabar... Dabar karalius. Lietuvos karalius. Tai karalius vėl ką nors nukariavo ir prilipdyti atėjo, ar ne? Kiek kartų mes tau sakėm, kad gerą tvirtą daiktą iš vieno molio gabalo lipdytum. O tugi kaip krekštutė po trupinėlį šiandien. O kasgi seni molis? Molis juk tai žemė. Štai, imu tarp rankų. Minkau, minkau. Jaučiau, kad paklusniai, kad pasiduoda. O jeigu pasiduoda, tu ir prijungiu. Štai, ir didesnė Lietuva. Bet, Mindaugai, mes pažįstam žemę ir tau sakom, kad taip lipdoma jį nelaikys. Be matant, subirės. Tu apie kurią Lietuvą šneki, seniai? Apie šią ar apie tikrą? Ir apie tą, ir apie šitą. Neteisingai ją lipdyt pradėjai. Tu apie kurią Lietuvą kalbi, seniai? Ir apie tą. Ir apie šitą. Lipdau, o galo vis nėra. Ta kaip užbaigt? O gal tevinę nulatos reikia kurti ir lipdyti ir kurti, nes jeigu tik sustoji, jį iš karto miršta. Kaip tu šia senė. Net baimės nejaučiu. A ko man bijot? Dievų nei dievo nėrš. Tai gal mirties bijot? A ko mirties bijot? Į man tik tai ramybė, polsį tai atneš. Išvados iš šito menko kūno, iš to žemės grumsto, iš kurio tik vienas geras daigas išdygo. Išdygo Lietuva. Bet šitas grumstas, senė, tuščias, nelaimingas ir išdžiūvęs. Kaip motinos krūtinė, į kurią išalkęs vaikas įsisiurbia ir nepaleidžia, nors negauna nieko. Žinai, kaip motinai sunku, kai nieko savo vaikui duot negali. Mindaugai, mes visą amžių praleidom bendrautami tik su trimis dievais. Žemė, vanduo, ugnis. Ir jų paslaptį atspėjom bei supratom jų išmintį. Ir kągi jie sako tau? Jie sako, kad viskas, kas tik žmogaus galvoje užgims, ir yra tik tai žemė, vanduo, ugnis. Tai ne atsakymas, senio, kur prasmė, kur tikslas? Tie trys dievai, jie yra priešingi, skirtingi, jie kovoja tarp savęs, bet kartu jie siekia vienybės. Todėl tikrai ateis diena, kai pavyks ir pasiseks dievams sukurti būtent tokį žmogų, kuris sujungs visus juos tris. Ir tada bus tik vienas dievas, nemirtingas dievas, naujas dievas. O kas esam mes, seniai? Mes, Mindaugai, esam kelias į tą naują dievą. Mes esam žemė, pas tave kačių priviso, senė. O, čia vienuolis Zyvertas,
Tai kur pataikiau? Į galvą, valdome. Tai turbūt todėl, kad pasilenkęs mūs klausiais. Kitą kartą, kai norėsi paklausyti, apie ką kalbam, verčiau atsuk sėdynę. Nesiklausiau, valdove. Aš tik norėjau pasakyti, kad pas jūs atvyko pasiuntiniai iš Žemaitijos. Ačiū, vienuoli. Bus kam ir be tavęs pranešti. Aš jaučiu, kad jie bus su mane jums klasta. Norėjau perspėti, kad būtumėte tvirtas, pasitikėtumėte viešpačių dievų. Žinau, kuo galiu pasitikėti. Kaip karalienė Zivertai, žadėjai šiandien kalbėti naują maldą ir dievo padedamas išvyti velnę, kuris ją apsėdo. Dėjo, valdove, malda bejėgi. Dievas taip norėjo, jinai pamišo. Dievas taip norėjo? Kad dievas myli, tam siunčia nelaimės. Keista jis myli, tas tavo dievas. Mums viešpaties keliai yra nežinomi. Tai eik ir sužinok, ir būk prie mortos. Žmogus už kitą meldžias. Kiekvienas meldžiasi tik už save. Kiekvieną nuodėmės prie žemės lenkia. O aš... Aš pasimelsiu už kitus. Tikiu, tikiu į Dievą Tėvą, į dangų ir į pragarą. O ne, į pragarą aš netikiu. Nenoriu. Dangus yra, o pragaro nėra. Nėra ir viskas. Mėnuo saulūžę vedė. Pirma pavasarėlė. Jau užmiršau. Atsimenu tik tai. Perkuns. Didžiai supykęs. Jį kalaviju. Perdalėjo. Perkūnė galingiausias. Dieve, tėve. Sakykite, kuris iš jūsų melstis, kuris iš jų dviejų gailestingesnis, kuris geriau supranta tvarkšą žmogų. Išleiskite mane, išleiskite žmonės, man reikia melstis. Nuodėmė kupras mano nugaros jau auga, auga. Matot, matot kokia kupra, kaip vis man to. Kupra tai meilė. Kas? Kupra tai meilė. Kupra tai meilė? Pratai meilė, aš melčiu, melčiu, nuimkite tą kuprą nuo manęs, palikit meilę. Ką, jei nėra kupros ir meilės nėra, visi kupruoti esate, visi, o aš viena už jūs visus melčiuosi, nes jūs nežinote ir nesuprantat, kas tai yra kupra, kupra tai meilė. Už meilę melstis reikia, už kuprą, už kuprą. Ateinu. Thank you.
Tai ką pasakysite, garbingi vyrai, žirgus iš Žemaitijos į Lietuvą varę? Šlovė Mindaugai! Šlovė karaliui! Už pagarbą dėkuoju, betgi ne pagarbos pareikšt atvykot. Valdove, dievai? Dabar jau reikėtų sakyti dievas. Taip. Dievai, dievai te siunčia jums sveikatos, laimės ir ilgamžių jums te dovanoja. Iš toli pradėjot, nors atvykot iš arti. Pasveikinimus baigiam, laikas pradėti rimtą kalbą. Ko norit? Valdove, atvykom pas jūs pagalbos šauktis ir apginimo. Tad nuo ko aš turėčiau jūs apginti? Nuo ordino, nuo riterių. Matau, jau kumščiai sugniaužti, tai ko jūs laukėt, vyrai? Kirskit, kirskit! Kad per silpni esam, atvykom pas jūs pagalbos šauktis. Tai kad aš negaliu. Jūsgi žinot, priėmiau krikštą ir negaliu kovot prieš ordiną, prieš dievą. Tai nejaugi jums, valdovė, mylesni šitas dievas? Nejau, valdovė, užmiršai senolių papročius, tėvų tikybą, kad visą šitą kraštą amarų užleidai, kad dovanoji ordinui pilis, laukus, pievas mūsų žemėj. Valdovė, nejaugi motina jums neįdėjo meilės mūsų dievams? Nelieskit motinos. Jūs švento atminimo neleisiu niekam žeminti ir teršt. Dabar aš pasakysiu. Priminsiu jums, vyrai, jei jūsų atmintis susilpnėjo. Prieš 10 metų. Prieš ką jūs ėjot? Prieš mane. O su kuo jūs ėjot? Su ordinu. Kalaviją iškėlėjot. Prieš Lietuvą, prieš savo brolius. Valdovė, tai vykintas apgavo mus. Tylėt. Aš dar ne viską pasakiau. Aš jūsų prašiau, grasinau, maldavau, bet jūsų širdys buvo uždarytos. Naują dievą ant kalavijų iškėlė nešėt. Prašom, aš apsikrikštiju, pripažįstu jį, jam lenkiuos. Tik taip galėjau aš išmušti iš jūsų rankų kalaviją, prieš Lietuvą iškeltą, prieš mane. Dabar jūs kaltinat, ne va aš savų dievų išsižadėjęs. Pasakysiu jums, vyrai, jei meldžiuos, tai tik tai jiems meldžiuosi. Nors čia kiekvieną mano žingsnį seka. Žinau, kad kenčiat, bet ir aš kenčiu. Jūs dėl tamsumo, o aš dėl jūs. Tačiau dabar, valdovė, privalome sujungti. Visas rankas į vieną ranką. Gerai. Štai ranka, pavargus. Imkite ją, vyrai, jei jums dar gali būt naudinga. Šlovė karaliui! Mordor, nuėpkit ją nuo mane! Pažiūrėkite, žemaičiai! Pasižiūrėkit, ką padarė krikščionių dievas. Štai kur jūs visi. Mane uždarėte, o patys meldžiatės. Aš irgi noriu už meilę pasimelsti. Pažiūrėkit, kad atsimintumėt štai, ką padarė šitas vilkas avinėlio kailyje. Murta, kelkis, stok šalia manęs. Mirtis krikščionių dievui kryžiuočiams. Valdove. Ne taip. Kas čia ką tik įvyko? Tu su jais? Prieš ordiną? Prieš dievą? Tu privalai pasiaiškinti. Aš niekam nesiaiškinu. Kas sumanau, tą ir vykdau. Šitų vyro aš laukiau 10 metų. 10 metų jie vargo, kentė. Aš vis stebiuos. Ir iš kur tiek kantrybės? Iš kur tiek nuolankumo mumyse, lietuviai? Mindaugai, aš tave tikrai laikiau labai protingų politikų ir valdovų. Bet aš stebiuosi, kaip tu nesupranti, kad mes,
anksčiau ar vėliau laimėsim. Kam reikia per reikalo greuti bažnyčias, miestus, lieti kraują, Mindaugai, aš nesuprantu. Esu valdovas. Ir darysiu viską, kas mano viešpačiui, mano Lietuvai naudinga. Man labai gaila, Zivertai. Bet turiu parodyti pavyzdį, todėl tave pakarsiu. Kad žmonės žinotų, kaip su tavo broliais elgtis. Nedrįskit manęs liesti. Labai gaila, Zivertai, bet turiu duoti pavyzdį. Ką jūs darot? Paleiskite vienuolį. Jis taip gražiai kalbėjo apie meilę, naujų maldų išmokė ir žadėjo nuimti kuprą nuo manęs. Matot, kokia kupra? Kaip Vismanto. Pakvieskit Vismantą, pakvieskit, jis pasakys teisybę. Pakvieskit Vismantą, pakvieskit Vismantą, jis pasakys teisybę. Dievulį pasigailė, nes jie ne... Jie nežino, ką jie daro. Eik, vienuolį, eik. Ir savo dievą pasiimk. Kas galistikas? Kur jis? Kas? Nėra? Kas galistikas? Kur jis? Šiandien nesimiega. Gal jau ir nebeprašvis? Ne taip gyvenčiau, seniai. Ne taip. Nebuvau tėvams sūnus. Laimingas vyras šeimai. Nebuvau. Tai kam tuomet aš gyvenau? Valdovų laimė, ji visai kitokia negu prastų žmonių. Ne. Kai taip guliu, žiūriu į tamsą, pradedu galvot, kad nieko nėra. Ir kad žmogus tik tai menka dulkelė visuotinos tamsos. Okeane. Ir netokie mes jau dideli, kaip mes manom, ir netokie galingi, kaip galvojam. O kom žmogus laimingas? Kad iš to molio susikurtum laimę? Prakeiktas žodis. Kas jį sugalvojo? O man atrodo, Mindau, tu esi laimingas, kai taip žiūri savo Lietuvą ir galvoji kažką labai, labai svarbaus. Tikriausiai apie ją. Laimingas? Tai, turbūt. Tik tai aš žiūriu į ateitį ir nieko nematau. Nematau, kas jos ateity laukia, akla tamsa. Tai kum tada aš esu arba... Buvau. Kam tas vargas, kam tos kančios?
O, kad leista būtų žmogui dar sugrįžti, nors akimirkai pasižiūrėti, į ką išaugo jo kančia. Ramybės nori žmonės, Mindaugai. Ramybės. Čia Daumantas, sveikas gyvas, bet kaip tu čia dabar? Tu juk su visais į karą išjojai. Aš atvykau į karą prieš tave, prakeiktas puodžiau. Šiandien arba niekad. Iškirskit jo prakeiktą padermę ir pasiuskit žmogų pastreniotą. Praneškit, kad sostas laisvas. Ką jūs padarėt? Mano viso amžiaus triūs suskaldyt, sudaužėt mano Lietuvą. Tai kas jie dabar sulipins? Pakvieskit metraštininką. Aš čia valdau. Balta man pašauk. Tuos lapus, kuriuos liepiau sudegint, iš naujo parašyk, rašyk, kad Vismantą aš nudėjau. Jo brolius medžioklį aš nugalabijau. Rašyk, kad savo artimuosius jėga priverčiau paklustimą. Rašyk, kad aš nieko nemylėjau. Mylėjau tik tai ją, Lietuvą. Aš buvau jos įrankis. Rašyk, kad nei jai, nei man nebuvo kito kelio. Rašyk, galbūt kada nors žmonės supras, galbūt atleis. Visa tai įvyko Dievui leidus 1263 metais. Ir iš kur tiek kantrybės, iš kur tiek nuolankumo mumyse, lietuviai?